papasakokite truputį apie save. Taigi, aš esu persona, kuri niekada nemeluoja apie save. Tai yra tikras aš. Čia yra tikroji mano išvaizda ir tikrasis aš. Tai jūs berniukas ir mergaitė? Aš esu mergiukas ir bernaitė. Ir aš dar atvirkščias veganas. O ką veiksite rytoj? Aš nusižudysiu, kad prikečiau alkabelės demoną, kuri mirė per antrąjį pasaulinį karą, sprindama nuo žydiško kūdikio kraujo. Aha. Laisvė, gyvūna, laisvė. Wow, bičiulė, atsargiai, aš tave nužudyt galėjau. Sorry, atsiprašau. Nieko, viskas gerai, čia visata tai nulėmė. Tai žiūrėk į gyvenimą pozityviau, padeda čaktum. O norėtum nusifilmuoti interviu? Nu, davai. Tai kas jūs esate? Okay, visų pirma, aš turiu, kad būtų vienas dalykas aiškus, okay? Aš esu hipis, aš esu, tarkim, medžių, gamtos, vabžių, vabalų mylėtojas, tokių dalykų, saugotojas, mylėtojas, prižiūrėtojas, pagalbos. Nu, tai hipis, nu? Ne. Neipis, kas tau neaišku. Nebijok, atleisiu, padėsit man ar tavo čia. Aš taip pat esu medžių, tarkim, medžių prižiūrėjimo fanatikas. Aš labai mėgstu medžius, viską. O tai kas tai yra? Tarkim, feminizmas medžių, žinai. Medizmas galima pavadinti, kai kurie mano draugai sako, kad tai čia nieko specialaus, kai kurie žvengia. Kai kurie man trenkė vienu štai, bet nu tiesiog, čia mano dalykas. Gerai, kas daugiau? Nu tai aš panuoju, kad nusidėt savo atsiklidęs medį. Tiesiog jau kiloti, kad jie turi jausmus, viskas štai toks dalykas. Pagaunimai, pagaunimai. Nelabai. Pa. Kas to vyra, pa? Labai neramus. Kakas tau? Kad kažkas skriaudžia tave. Palauk, padėsiu atsipalaiduot. Šiek. Nori? Davai. Pirmas kartas nemokamai. Nori pavartuot? Siok. Smagu, man iškart pradeda atsipalaiduot. Nori, ha? Nenoriu. Matau. Tai gal nori pavostyti? Nori? Ar nori? Man atrodo, kad tu mirsi.